kolegos ir galiai, BetSafe Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų dėmesį rungtynės iš Klaipėdos Švyturio arenos, kurią ir matote savo ekranuose. Dvienos Klaipėdos Neptūnui, kuriam iki atkrintamųjų lieka kiek daugiau nei dvi savaitės, su Nevėžio ekipa laimėdama po pratesimo vienu tašku. Ažalas Kubelis. Gera Watsonas. Gerai, kerta po krepšių Lekūnas, gražiai ataka ir dabar jau Kadimas Džekas. Vienos žvaigždės nedarydamos klaidų, bet vėliau tos klaidos pasipylė, o ir gynyboje Braška. Riba, bet sugeba išlaviruoti su kamuliu Pacevičius. Dar vienas du prieš du ir dabar jau du taškai suprato. Vienos žvaigždės tada variantų jokių neturėjo prieš Neptūną, bet dar laukti tai buvo antros pagalbos. Aišku, galima prisiminti Citadelę Karaliaus Mindaugo, taurė ten buvo pralaimėta. Deividas Gailius, Tomi Rutherfordas, ir du taškai, dedas kamuolį iš Kuršaunui. Arlauskas iš toli bando atsakyti taip pat, taiklių tritaškių Martynas Arlauskas. Galvo ir čia reikėjo galbūt į kraštą Arlauskui nusimetinėti kamuolį, bet vieno žvaigždės viską išpildo komandos pergalę. Jordanas Watsonas, Jenavičius, patiliukais atkeliauja kamuolį, perima ir čia Arlauskas perima kamuolį, pieno žvaigždės bėga ir Martynas Arlauskas lieka taip pat Lietuvos krepšinio lygos žaidėjų. Sąraše kyla į devintąją vietą aplenkdamas. Pieno žvaigždėms pralaimėjimas gali stipriai komplikuoti tą kovą. Arti 19. Pieno žvaigždės turi 12 taškų persvarą. Ažalas Tubelis su pike pražanga dabar pelno rezultatyvius perdavimus. Deividas Gailius. Atšokdamas iš karto išsimeta drąsiai metimo Deividas Gailius. Rūdinti Neptūną, Jordanas Watsonas daro viską, jog Neptūnas dar turėtų galimybių. Nukirko taškai. Martynas Arlauskas, dabar jau galima ir bėgti į priekį. Negalvojant apie laiką, galima pasveikinti Aurimą Jasilionį. Ir visai Pasvalio pieno žvaigždžių komandai skrėja sveikinimai nutraukus pralaimėtų rungtynių seriją.